Sveiki, mėlyje, Dead Dead Casino Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai. Mes esame Kauno Žalgirio arenoje. Žalgiriečiai bando išnaudoti savo vidurio polio pranašumus, tai yra didžiulę fizinę jėgą, o čia Renaldas Seibutis. Būtent buvo Roberto Jevtoko perdavimo pelno taškus. Manau, tokiose rungtynėse su Šiauliais Žalgiris gali. Štai Robertas Jevtokas, dėjimas iš viršaus. Sekasi pakankamai sunkiai. Labai gražus perdavimas po krepšiu ir... Prisirinktas pražangas per minutę ir 20 sekundžių. Šiauliai surenka 4 komandinės. Antrajame rungtynių kelinuke, čia Robertas tapo niekiniais ir 22 metų amerikiečiui tenka iš naujo mokytis faktiškai krepšinio pagrindų. O čia dar 2 taškai. Vaida Baulikienas sezono pradžioje jis pyko ant savo komandos atletinių, kurie neprasižengdavo rungtynės. Čia Robertas Jevtokas. Sako Donatui Sabeckiui, palauk dar su tokiais reikiais. 4 minutės. O čia mėgstamas Edgaro Ulanovo veiksmas, tai yra žaidimas nugara varžovo baudos aikštelėje. Gali sužaisti labai solidžias, bent jau savo asmeniškai rungtynės. 13. Aliuzija į tai, kas vyks netolimoje ateityje, tai yra 2 Eurolygos rungtynės per 2-3 dienas, o čia... Matas Jucikas! Matas Jucikas, štai taip. Kartu aikštėje ir Antanas Kavaliauskas ir Robertas Jevtokas. Kuras Milaknis bandė pataikyti metimą iš toliai, to nepadaro, tačiau tris taškus galės surinkti ne jis, o Robertas Jevtokas. Matėme prieš tai Šarūną Jasikevičių bandė išvesti ant metimo, žalgiriečiai... Šarūną Jasikevičių išmesti? Pasakiau visiškai. Pats amerikietis, tiksliau Ganoje gimęs, tačiau dvigubą Jungtinių Amerikos valstijų ir Ganos. Krepšinio lyga be Šiaulių. Kažkaip sunku įsivaizduoti, iš ties, nuo širdžiai. Amerikiečio pasirodymas, tie rezultatyvus perdami keli tikrai netvarka. Ohoho! Martynas Echodas iš viršaus rungtynėse su Kauno Žalgiriu. Štai jums ir antraštė. Ulanovas! Nėra! Deja! Ir koks nusivylimo atodus į Žalgirio areną. 98-82. Toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas.